Rytas prasidėjo, truputį šlapiai, krapnojam, susipakavau jau daiktus. Ir čia mes pakitom varom, tiesą sakant, nes vakar naktį atvarė šitie bachuriukai. 11 nakties, sakė, pasiklydo, dar valandą laiko klajojo ir galiausiai pamatė mano švieselę, sako, čia Traltunga. Jo, sako, čia Traltunga. Sako, galim čia palpinę šalia tojas pasistatyti. Jo, sakau, drąsiai. Tai vakar apturėjom naktį. Ir šiandien ryte atsikėlėm, visi dabar nori nusifotkinti su palapinė ant Traltungos. Tai pradžioje aš su savo, jie savo patraukė, o dabar jie su savo, aš jau savo susipakavau. Tai, na, ant viršaus palapinė, žinai, su gumom susitempiau, dar turėjau du karabinus, prisitvirtinau. O dabar dar prie dugno priseksiu palapinę ir eisim. Dabar kokias 3,5 valandos turbūt. Ir krapnoja. Gaila, neturiu striukės. Bet kiek gaila, ne dėl striukės, ne dėl savęs, bet dėl miegmaišiuko. Nes tikėtina jisai biški pašlaps, pašlaps. Nice. Nu, liežuviko pabaiga. Tai čia va ir miegojau. Pats nelysiu, bet kamerą galima iškišti. Naktis buvo awesome. Dabar tik kas blogai, kad slidus akmenis, tai reikės biški būt atsargesniam. Gerai, kad dar turistai nesirenka, nes dar čia kokia gera valandėlė ir pirmieji ateis. Iš šito rakuso tas Traltunga netaip jau ir įspūdingas atrodo. Nu, matos toks iškišuliukas, bet vis tiek. Tas vaizdas labiau įspūdingesnis. Bet kai eini po truputį žemyn šonu, tai jau pradedi matyti, kad jau čia žiauru, žiauru, tikrai. Toks gamtos kūrinys, vienareikšmiškai. Nu, dar va einam, dar einam, žuvis didėja. Tai va, principė, va, visi fotkinasi būtent va nuo šitos vietos. Va tai va fotkina. Arba nuo ten va fotkina. Ir va, čia nais driekėsi eilutė. Žmonės laukia. O mums nėra ko laukti, va, kas nori dabar nueina nusifotkina. Apsimoka čia nakvoti. Nu, nebūtina liežuvė, bet galima ir kažkur aplinkui. Kur kiti va nakvoja. Are you ready? Oh, we need to take one last picture. So all you guys from Belgium, right? But you talking as France? It's France language. Yeah. We took French in Belgium too. We took we talk French and Dutch. Ah, Dutch. Jau nuėjom 2 kilometrus ar kilometrą, kažkas tokio. Ir dabar jie čia stabo po pusryčiauti. Ir tik dabar supratom, kad čia nais yra trolio žuvis. Taip žiūrint į šoną visiškai net neatpažintum. Va tos palapinės. Ant viršaus. O čia nais va. Liežuviukas. Tai sakė, jie iki vakar ateidinėjo. Nuo čia nais naktį. Tai galvojo, kad laužas dega, bet po to pastebėjau, kad ten mano palapinė dega iš vidaus švieselė. Belgai paskolino man savo blizoną, tai ne tiek atšalta, bet nenoriu sulyti savo rūbo, jie vis tiek su mašina, tai galės mašinoj. Hei. Hei. Galės įsidžiavinti jiems paprašiau. Man truputį sudėtinga, nes ir palapinė šlapia dabar. Ir kaip po pietų nusileisiu žemyn.
žiūrėsim kaip čia bus, bet ir rytojlis, kaip rodo, atrodo, ir porytlis. Tai man jau reikia maksimaliai saugoti savo rūbus. Tai ačiū belgams, kad sušelpė man blizoniuką. Nes pagal oros, tai kai žiūrėjau prieš lipimą, turėjo šiandien saulę šviesti. Na bet va. Yeah, we slept on the Choltunga. Did you? You didn't fall over, that's good. Huh? You didn't fall over, you didn't... No. Someone fall over? No, no. No. Well, you see, I'm fine. 3 out of 3, that's good. It's like you were 4. Just the 3 of you, yeah? No, we were 2. Yeah, what? One felt off. Yeah. Yeah. Yeah, he's gone. Visi išsirengėm. Ai, pizza. Žodžiu, truputį polsio. Man truputį noris miego. Kaklas medinis. Tai dabar turbūt pavalgysim pas juos autobusiukį. Aš susitvarkysiu savo dviratuką. Visi daiktai yra, tai super. Ir tada nusileisiu nuo kalno, nuo kurio pakilau čionais. Ir tada vėl turbūt apsistosiu prie tos pačios bažnyčios. Ir šiandien toksai laisvadienis. Žodžiu, pietus daro. Kepsim kažką. Man vaišina pienu. Man pienas skaniau, truputį labiau man norisi pieno produktų, negu šiaip kažkokio sulčio. See ya. Bye. Atsisveikinom su belgais, žiauriai smagi dienelė, smagus rytas, popietė, fainai praleidom laiką ir tas tie 13 km veitų taip greit prabėgo. Jie toliau iškeliavo, klausė apie tą jų furgonėlį, tai sakė, išsinomavo pačioje Belgijoje ir jiems 2 savaitėm, nes jie 2 savaitėm nomavosi, kainavo 1200 eurų. Ten viskas yra, virtuvėlė, 2 aukštė lovo 4 žmonėm iš viso. Paniai. Sakau, aš irgi jau noriu miego. Nes aš taip ir planavau, kad čia suvaikštinėsiu. Va vėl pasiimsiu dviratuką ir vėl grįšiu prie bažnytėlės. Ir turėsiu laisvadienį. Nu, tas laisvadienis tai toksai pusiau galima įvardinti, bet vis tiek dabar 3 valandos.
Tai va toks va laisvas laikas, manau truputį nusnausiu, atgausiu jėgas, pavalgysiu daugiau. Ir rytoj nauja diena. Bet toks geras jausmas, kai pavyko tokioje vietoje pernakvoti, kur per metus užlipa 80 tūkstančių žmonių. Ir ne tai, kad ten laukti eiliai, bet dar net pernakvoti, tai čia man wow, taip kietai. Ta prasme, žmonės ten valandom laukia nusifotkinti, o aš pam palapinę. Čia tai geras, čia tai atsiminimas. O, bažnytėlė. Manęs laukia žolytė. Jau čia dar išgulėtų nuo manęs. Grįžau į tą pačią vietą. Nupirkti mandarinai. Nusipirkau mandarinų taip pat konservuose. Ir nusipirkau plaktos grietinėlės. Good night everyone. Smigau, žinokit, 3 valandom. 3 valandas atsijungiau, taip gerai smigojau. Sumontavau vlogą ir vakaras atėjo ir pradėjo temti. Galvoju, jau reikia šviesą jungti. Ir reikia truputį jūsų klausimus atsakyti iš šimtinės mano dienos. Taip, kokia bus sekanti kelionė, dar neplanuoju. Aš pirma noriu užbaigti šitą kelionę, tada palsėti, o tada jau spręsiu. Minčių vis tiek yra daug, bet aš šiomis nelabai mėgstu dalintis. Jau kai viską suplanuosiu, susidėliosiu, tada jau duosiu jums žinoti. Kaip sugalvau važiuoti tokį ilgą kelionę? Na, kam ilga, kam vidutinė. Žinoma, netrumpa, bet ateity bus dar ilgesnių. Kai lankyk kitas sporto šakas, ar įsivaizdavai kažką darant panašaus, ką darai dabar? Ne. Tiesą sakant, kai sportavau karate, nemaniau, kad pumpuosiu štukas kilometrus su dviračiu. Ar turiu mašinos teisės? Šitą jau keletą kartų klausimą gavau. Taip, aš turiu mašinos teisės, bet mašinos neturiu. Dar kartą užklausiu apie šalmą, koks jis pas tavi ir ar yra skirtumas tarp kalnų kainų didumo, nes parduotuvėse pigiausi 40-50 eurų, o iš kiniečių 20 eurų. Aš tiesą sakant, pirkau savo šalmą 2015 metais iš senukų, čia tas pats šalmas, ir mokėjau 10 eurų. Na, aš manau, kainas lemia tik jo lengvumą, principe. Bet kokiu atveju visi tie šalmai, jeigu tu normaliai krenti nuo dviračio, su galva kali į asfaltą, ta prasme, su šalmu, tas šalmas yra vienam kartui. Jis tau išgelbėjo gyvybę, bet jau antrą kartą nereikėtų jo dėtis, perki naują. Tai kaina lems tik tais ant kiek jisai bus lengvas. Žinoma, tie brangus, ten ir po 100 eurų tie šalmai, jie tiesiog lengvučiai. Tai, nu, biški daugiau komforto. Šitas jau atsibodo klausimas, bet turbūt paskutinį kartą ir atsakysiu. Kada galvoju pasinaudoti kirpyklos paslaugomis? Kaune. Kaune ir taškas. Kaip tu nepavargsti kasdien pakuotis daiktus ir palapinę? Ir kodėl, kai buvai apsistojęs pas lietuvius, vis tiek miegoji palapinėje? Irgi labai tipinis klausimas šitoje kelionėje. Bet man tai nėra kažkokia kančia ar dar kas. Man lengviau tikrai palapinę susipakuoti, negu patalynę pasikloti namuose. O miegu palapinėje, todėl, kad kažkaip ta kelionė įsivažiavo ir visas naktis tapo palapinėje. Ir tada jau sau tada pasakiau, nu, jeigu taip, tai visa tada kelionė, kam čia sukčiauti. Jeigu jau kelionė laukinė, tai ir naktis gali būti laukinės. Cepelinų kugelio šaltibarščių dar nepasilgai? Pasilgau. Ar kelionė sportinių dviračių sunkesnė nei su tavuoju? Planuoju vykti į Norvegiją. Sunku pasakyti, su sportiniu taip labai nelakstis, bet kokiu atveju į turistinės kelionės reikia ieškoti turistinio dviračio, tvirto dviračio, su tvirtais ratais, 2.8, 2.7.5, diskiniai stabdžiai ir iš principė, kuo paprastesnis, nes remontas bus tada irgi paprastas ir tu galėsi daug kur jį susiremontuoti. Kaip manai, ar ateity neatsilieps kelienėms tavo numinti kilometrai? Galbūt kažką naudoju su apsaugai.
Na, atsilieps, atsilieps, kiekvienas turi savo hobius, savo pomėgius, kiekvienas kenkia savaip ar kitaip. Kaip sakoma, sveiko sporto nėra. Bet koks, manau, sportas, kurį tu užsiemi rimčiau, profesionaliau, jau iš dalies sveikatai pliusų neduoda, bet, nu, aš tai pasirinkau. Vieni geria alkoholį, kiti rūko, aš minu dviratį, tai kažkaip nesikrimtų dėl to. Kiek kartų griuvai per šią kelionę, žinokit, Hebra, jeigu būčiau griuvęs, tikrai jau būtų buvę vloge, tai negriuvau. Ar nenervuosi dėti ant dviračio taip ilgai? Ne, nežinau. Ką, nu, nėra dar taip ilgai, mano vidutinis sėdėjimas ant dviračio minimo laikas yra apie 4 valandos. Na, bet žinoma, dadėkit visus polsius, filmavimus, sustojimus, tai, nu, tai jau ir gaunas tą visą dieną. Ar būtų įmanoma, kad sudarytų mitybos programą sportui ir raumenų masės auginimui? Na, aš nesu labai geras ekspertas, bet mano treneriukas, kur aš einu į Diamond Gym, tai manau tikrai padarytų, tai kreipkis į Diamond Gym treneriukus. Ką keistum savo maršrutę, tai yra ką darytum kitaip, turbūt nelabai ką. Ką padariau, džiaugiuosi, principe viskas tvarkoja. Už plento dviračius ar prieš? Mėgstu plento dviračius tikrai ir mieste mėgstu su jais išlėkti. Turiu vieną savo plentinuką, tai ir už tą, ir už tą. Tiesiog reikia atskirti, kur, kam ir kada naudoti. Ar vežėsi gynybai dujų balionėlį, ar dar ką nors? Va, ką vežuosi. Turiu, va, kulokus du, man užtenka. Kokią sėdynę naudoju būtent šioje kelionėje? Ir kaip patartum išsirinkti? Pagal ką, kaip... Čia, tiesą sakant, tiesiog reikia vietoj bandyti, nusivežk dviratį į dviračių parduotuvę, ir keisk balnelius, reikia vietoj bandyti. O savo modelio net neatsiminsiu, nieko jis ten platno. Paprastas, tiesiog minkšta sėdynė. Bet daug kas naudoja bruksą. Bruksas, nu, daug kam pasiteisino. Sveikas, keliavai Afrikoje prie didelių karščio, dabar važiuoju atšiauresnio klimato zonoje. Norėjau paklausti, kuriuo klimato smagiau keliauti, kuriuo klimatu. Aš labiau pakeliu karštį. Šaltį galiu pakelti, bet ne tokį ilgą laiką. O karštis man kažkaip prie dušios labiau. Kokie tavo hobiai be kelionių ir vlogų? Na, aš taip pat čia žinėjau ant ledo, užsiemu pirografiją, tai kaip ir paveiksliukų išdeginimas ant medienos, užsiemu povandeninę medžioklę. Daug tų hobių, gitarą groju, jau senai grojau, tiesą sakant. Kolekcionuoju maikes iš kelionių, kolekcionuoju senus telefonus, visokius mygtukinius. Mėgstu auginti tokius įvairesnius augaliukų rūšis, domesnius. Tai tų hobių ir tokių pomėgių daug turiu. Gerai, baigsi šitą kelionę, ką žiūrėsim vėliau kiekvieną dieną, tai vloginsiu namuose. Manau, turiu daug temų, sportas, mityba, laisvalaikis, elektronika, kelionių organizavimas, pasiruošimas, žemėlapiai. Nu, yra temų. Ar neskauda nugaras nuo miegojimo ant žemės ir šitiek minimo? Ne, žinau, kad kažkokių problemų dėl miegojimo tai tikrai nėra, nes matracas minkštas, žemės nejaučiu, tai nesvarbu, ar ant žemės miegu, ar ant akmens. Visiškai tas pats. O nuo minimo irgi neskauda nugaros. Kas kiek kilometrų darai dviračio apžiūrą, grandinės tepimas? Dabar grandinė taip maždaug tepu kas 400 kilometrų. Kaip kada, nes tepu tuo lubrikantu, kuris pritaikytas drėgnom oro sąlygom, tai priklauso, jeigu lyja daugiau, tai tenka greičiau patepti, jeigu mažiau lyja, galiu numinti ir 1000 kilometrų. Tai o pačią grandinę valiau, žinokit, lofotenose. apsileidau, bet pas Tomą tikrai išsivalysiu visą dviratį. Na ir viskas, tiek tų jūsų klausimų. Ačiū už klausimus. Buvo įdomių, buvo banalių, buvo tų pačių ir buvo visai netikėtų.
Tai gero jums taip pat vakaro, dienos ar ryto, nežinau kada žiūrit mano vlogus ir, kaip aš sakau, iki rytojaus. Ačiū, kad prenumeruojat. Iki.